Reaguodama į karą Ukrainoje, Šveicarija pradėjo svarstyti apie suartėjimą su NATO. Apie tai interviu naujienų agentūrai Reuters pareiškė šalies gynybos ministrė Paelvi Puli. Šiuo metu Šveicarijos gynybos ministerija rengia didelę ataskaitą apie įvairius galimus šalies saugumo užtikrinimo variantus. Tarp galimų opcijų bendros pratybos su NATO valstybėmis ir šaudmenų atsargų papildymas. Be to siūloma reguliariai vykdyti susitarimus tarp Šveicarijos kariuomenės vadovybės ir NATO atstovų. Kaip teigia gynybos ministrė, ateityje gali pasikeisti šalies neutraliteto interpretacija. Buvo svarstama ir galima narystė NATO, bet kol kas gynybos ministerija nusprendė tokios opcijos nesiūlyti. Minėta gynybos ministerijos ataskaita turėtų pasirodyti šių metų rugsėjį. Nuomonių apklausos rodo, kad Šveicarijoje po karo Ukrainoje žymiai išaugo bendradarbiavimo su NATO ir galimos narystės šalininkų gretos. Bendradarbiavimo plėtrą palaiko 56% apklaustųjų, tuo pat metu anksčiau tokių tebuvo 37%. Už narystę NATO balandį pasisakė 33% apklaustųjų, anksčiau tokių būdavo apie 20%.